toks drama queen, biškia. Jo, nes jis yra jautrus žmogus. Jautrus žmogus bando dėmesio sulaukti, prisišaukti, nes visi bernai yra. Jau tu meluoji, blė. Jau aš sakau, jis meluoji. Kad aš bandžiau prisišaukti tavo dėmesio nolpės duše. Tai vadinasi, ir selfie dar siunčia. Čia tu jautruolis, blė. Oi, mane policija pagavo. Policija. Aš nežinau, karjerai gavo. Good.